Labas vakaras, kviečiu žiūrėti penktadienio žinių laidą. Pieno gamintojai nebenori pieno dalinti už pusdykį ir žada karves išparduoti. Lietuvoje siūloma grąžinti šauktinių kariuomenę. Ar noriai eitų marijampoliečiai? Po renovacijos naujam gyvenimui atgimė draugystės biblioteka. Prie šalies pieno gamintojų rezoliucijos dėl žemų supirkimo kainų prisidėjo ir mūsų savivaldybės ūkininkai. Žmonės, sako, jaučiasi apgaudinėjami valstybės, o jeigu niekas nesikeis, žada karves išparduoti. Kantrybės netekę Lietuvos pieno gamintojai šią savaitę rinkosi į suvažiavimą ir priėmė rezoliuciją, kurioje reikalaujama žemės ūkį pripažinti prioritetinę sritimi ir užtikrinti teisėtus pieno gamintojų lūkesčius. Prie kitų gamintojų prisijungė ir mūsų savivaldybės ūkininkai. Vieni iš jų Edita ir Zenius Amilevičiai, sakantys, kad dabartinė situacija pieno sektoriuje tiesiog absurdiška. Tragedija, tai tiek. Nu, baisu, nu ką. Nu, neįsivaizduoju, net neįsivaizduoju, kaip toliau gyventi, į ką daryti. Tiek. Dirbtų tavo uždyką, viską, tai čia neįmanoma, grinai neįmanoma, nes net nesinori visai dirbti. Labai prasta šiai dienai, tai yra labai prasta. Jau kainos nukrito taip, kad jau 14 euro centų už litrą pieno aš gaunu, vat mes gaunam. Tai yra jau labai mažai. O palyginus kokio vidurkis Europos Sąjungoje? Europos Sąjungoje yra 32 euro centai. Tai čia dvigubai mažiau jūs gaunate? Taip, mes pusę lygiai tiek ir gaunam. Kiek, dar net ir pusė nepilnai. Padėtis jau tragiška. Jau žmonės kiti karves įsiparduoda, įsipjauna, žinokit, baisu yra. Kas samdo, tai yra mokesčiai daug didesni. Išlaidos ir jos žymiai didesnis už pajamas. Tai jau šiaip praktiškai dar mes abudu dirbam patys, nieko nesamdom, nu tai dar šiaip taip. Kaip sakyto, kas samdo, tai aš jau net neįsivaizduoju, kaip ten žmonės išgyvena. Apie 2000 suvažiavimo Vilniuje dalyvių reikalauja, kad Seimas ir vyriausybė nuo kovo pirmos dienos užtikrintų, kad žaliavinio pieno supirkimo kaina nebūtų mažesnė nei Europos Sąjungos vidurkis, kurio dydis 32 euro centai už kilogramą. Taip pat nurodoma ne vėliau kaip iki šių metų gegužės liepos mėnesių gyvulininkystės ūkiams padidinti akcizais neapmokestinamų dyzelinių degalų normas. Iš viso rezoliucijoje pateikta 19 reikalavimų. Kad tai rimčiau viskas būtų žiūrima, kad būtų kalbamasi su perdirbėjais, nes jie daro, nu kaip sakyti, su mums visai nesitarė. Jie net nebuvo suvažiavime niekas, nei vienas iš daugelio rimtų perdirbėjų. Mūsų kalbinti ūkininkai, laikantys 16 karvių ir jų prieauglį, gyvena vien iš pienininkystės ir sako, norėtų ir plėstis, ir ūkį modernizuoti, ir dar daug ką padaryti, tačiau esamomis sąlygomis tai neįmanoma. Ir tvarto statyta, ir nu, modernizuota viską, kad lengviau būtų dirbti. Nu, o dabartinėms sąlygom neišeina? Tikrai ne. Jeigu per vieną mėnesį nebus įvykdyti minėtoje Lietuvos pieno rezoliucijoje išdėstyti reikalavimai, pieno gamintojai žada imtis griežtesnių priemonių savo teisėms ir interesams apginti, o kai kurie, sako, paprasčiausiai nuleis rankas. Nu, jei tai bus, tai reikės įsiparduoti karves į maistą viską ir tada pašalpų, kaip eina į viską, o ką daryti. Karvių tai tikrai žadam nelaikyti, jeigu tai bus, tai nu, praktiškai sakau, nuo dekados pieno iki kitos dekado pienos gyvenam. Mataip grinai, nes kažką pasitvarkyti, norim naują traktorių nusipirkti, jau tokį geresnį trupučiuką, ne tai, kad naują, bet jau galingesnį, nu, praktiškai neįmanoma. Vakar ir užvakar vykęs iš ankstinis balsavimas savivaldybių tarybų ir merų rinkimuose muša rekordus. Marijampolės savivaldybėje iš anksto balsavo per 1400 žmonių, trečdaliu daugiau nei per ankstesnius rinkimus. Rinkimų komisijos pirmininkė Rita Bendaravičienė tai sieja su tiesioginiais merų rinkimais. Oficialiai pažeidimų rinkimuose kol kas neužfiksuota, nors komisijai keletą kartų ir buvo kilę įtarimų. Rinkimų komisijos pirmininkė
Valdininkai primena, kad sekmadienį atėjus balsuoti reikia turėti pasą arba asmens tapatybės kortelę arba kitą dokumentą su asmens kodu ir nuotrauka. Negavę rinkėjo kortelės neturėtų nerimauti, ji tik kvietimas balsuoti. Sekmadienį balsuoti bus galima nuo 7 iki 20 valandos. Lietuvoje ketinama atnaujinti privalomąją pradinę karo tarnybą. Šis siūlymas visuomenėje sukėlė daug diskusijų. O ką apie šauktinių kariuomenės grąžinimą mano marijampoliečiai? Ar noriai eitų ginti tėvynės? Įvertinusi geopolitinę situaciją ir valstybės saugumui kylančias grėsmes, valstybės gynimo tarnyba šią savaitę nusprendė, kad būtina papildomai stiprinti šalies gynybinius pajėgumus. Norima laikinai 5 metų laikotarpiui atnaujinti privalomąją pradinę karo tarnybą. Planuojama, kad 9 mėnesių privalomosios karinės tarnybos laikotarpiui kasmet būtų pakviesta apie 3,5 tūkstančio šauktinių. Paklausime, ką apie tokį siūlymą mano marijampoliečiai. Galvoju, kad gal gerai. Kodėl? Tai vis tiek reikia kariuomenį žmonių, visko trūkumas, tai matau reiktų. O jūs pats ar norėtumėt, kad pašauktų reitumėt? Būtinai. Būtinai. Tai privaloma. Ir norėčiau tapti. Tik jaunas esu, tai ką. Už Lietuvą, aišku, eitam. Už Lietuvą, už viską. Vis tiek gyvenu Lietuvoje. Tėvynė viskas, augės, gimės. Aitau už ją. Jei galėčiau, ačiū. O kodėl jūs galvojate reikalingo? Vat neužtenka, kas yra, reikia darbą atšaukti, vėl grąžinti tą privalomą šaukimą. Ką žinau. Dar reikia. To anksčiau buvo ir reikia dabar. Be abejo reikalinga. Kodėl? Tarnavau aš ir su vyriškėje žmonės jauni. Nu, meilė tėvynė, tai nu, tas turėtų būti. Ir, ką žinau, visiems pareiga. Daug kam gal turbūt sumaišys. Ką sumaišyti? Nu, jeigu mokinosi iškvies, tai nelabai gerai. O jūs pats, ar eitumėt, jeigu pašauktum? Tai, kad perčia. O šiaip nenorėtumėt? Ne. Kodėl? Nenoriu savo laiko bergždžiai eikvot. O kodėl sakot bergždžiai? Nu, kariuomenė, kas iš to man tai. Aš geriau dirbsiu rensais trys. O tėvynės gint, sakot, nereikia? Nežinau, reikia turbūt, bet čia kaip kam. Aitau su mielu noru antrą kartą. Aš buvęs jau, kaip sako, irgi to pačio privalomu, bet aitau da antrą kartą. Dar trečią galėtų ait. O kodėl jūs su mielu noru, man patinka. Bet kodėl jūs galvojat, kad reikia, sakyti, tos privalomos? Nu, reikia, vis tiek aišku, kad reikia. Bet kodėl? Kaip nereikia? Nu, reikia. Tai kaip vis tiek turi gint savo, kaip sako, kraštą, nu, reikalingas tos dalykas. Nori, nenori, bet reikia. Gerai. Reikia į kariuminę. Kodėl? Nu, reikia, nes Lietuva kovėjo. Reikia kovot už Lietuvą. O jūs pats eitumėt, jeigu šauktum? Taip. Aičiau. Už kokių paskatų? Už visą Lietuvą aičiau. Už Lietuvą? Taip, už visą Lietuvą. Jei Seimas patvirtins šį siūlymą, šiemet ketinama pašaukti 3000 karo prievolininkų. Tada Lietuvos kariuomenė taptų mišri, sudaryta iš profesionalų ir privalomosios karo tarnybos karių. Policija praneša, jog vakar apie 15 valandą Marijampolės pataisos namų vyresnysis prižiūrėtojas pastebėjo asmenį, kuris su savimi turėjo savadarbį įtaisą, galimai priskiriamą A kategorijos pneumatiniams nešaunamiesiems ginklams. Pilietis įšovęs į Marijampolės pataisos namų teritoriją pasišalino, jo sugauti nepavyko. Vakar apie 19 valandą Marijampolėje Uosupio gatvėje iš savo buto 5 aukšte pro balkoną iššoko ir susižalojo 27 metų vyras. Jis tą pačią dieną po kelių valandų ligoninėje mirė. Policija gavo 3 pranešimus apie iš globos namų pabėgusius auklėtinius. 2 15-metys pasišalino iš kartų namų. 16-metį globotiniai pabėgo iš Marijampolės vaiko tėviškės namų. Merginos iki šiol negrįžusios, jų buvimo vieta nežinoma. Nuo sukčių nukentėjo 57 metų vyras gyvenantis Šakių rajono Pervazninkų kaime. Vyras policijai pranešė, kad pasinaudojus jo elektroninės bankininkystės duomenimis buvo paimti kreditai, kurių bendra suma 1448 eurai. Policija praneša, jog pastaruoju metu sparčiai plinta ir naujo sukčiavimo formos, kuomet nusikaltėliai paskambinę žmonėms į namus melagingai prisistato kriminalistais ir praneša, kad žmogus apsipirkimo metu neseniai atsiskaitė
apsiskaitė netikrais eurais ir paaiškina, kad atvyks patikrinti į namus, ar žmogus neturi suklastotų eurų. Beveik tuo pačiu metu į namus atvykę skambinančio nusikaltėlio bendrininkai atlikę tariamą kratą pasisavina laikomus namuose pinigus ar vertingus daiktus. Vakar Šakiuose nukentėjo statybininkas. Pirminiais duomenimis vyras nukrito nuo pastolių esančių prie renovuojamo daugiabučio namo. 34 Kudirkos naumiesčio gyventojas patyrė traumas ir daugybinius kūno sumušimus. Jam nustatytas beveik 3 promilių girtumas. Renovuota draugystės biblioteka tapo gyventojų traukos objektu. Ją lanko įvairaus amžiaus žmonės, kuriuos traukė ne tik naujos knygos, bet ir po renovacijos atsiradusios naujovės. Viena iš jų – skaitančių šeimų klubas Obolys nuo obels. Marijampolėje duris atvėrusi moderni draugystės biblioteka traukia žmonės. Po renovacijos joje užsiregistravo 550 naujų skaitytojų. Bibliotekoje įrengta mediateka, vaikų žaidimų, technologijų, susitikimų, edukacinių užsiėmimų zonos. Parodoms įkurta mažoji galerija. Biblioteka lanko įvairaus amžiaus žmonės, kuriuos traukia ne tik naujos knygos, bet ir po renovacijos atsiradusios naujovės. Vieni skaito žurnalus, laikraščius, jaunimas edukacinio stalų naudojasi edukacinėm programom, įvairiausiais edukaciniais žaidimais, taip pat žaidžia stalo žaidimus, biliardą, naudojasi mediatekos paslaugomis, žiūri filmus, garsinės knygas klauso, muzikos įrašus. Taip pat mūsų kompiuteryje skirtame skaitytojams yra įdiegtos programos, kuriomis jau irgi po truputėlį pradeda žmonės naudotis. Tai yra trimačio modeliavimo, muzikos kūrimo programos, animacijos kūrimo programa. Taip pat mažiesiems yra žaidimų namelis, kuriame jie tikrai labai noriai lankosi ir įėję skaito knygeles ir žaidžia. Draugystės bibliotekos fondai po renovacijos pasipildė daugiau nei 2000 dokumentų, iš jų beveik 1500 naujos grožinės literatūros knygos. Iš tikrųjų, tai tikrai labai žmonės skaito knygas ir būtent registruojasi. Pirmiausia, gal kartu ateina ir tų naujovių visų pasižiūrėti, bet iš tikrųjų, tai daugiausia vis dėlto žmonės į biblioteką ateina skaityti knygą, pasiimti į namus ir ją perskaityti, kadangi knygos tikrai nėra pigios ir žmogui nusipirkti knygą kartais ir nėra galimybės, taigi tik visada užsukę į biblioteką yra pačias naujausias knygas. Įgyvendinus projektą bendradarbiavimas kuriant biblioteką šeimai, draugystės bibliotekoje įkurtas skaitančių šeimų klubas. Jo nariai turi galimybę kartu užsiimti jiems įdomią veiklą – skaityti, mokytis, kurti, inscenizuoti ir iliustruoti. Tam bibliotekoje skirtos specializuotos erdvės. Pernykščiais šeimos metais klubo nariai susipažino su visai šeimai skirtomis knygomis nagrinėjo skandinavų literatūrą. Šį kart skaitančių šeimų klubo narių susitikimas buvo skirtas etnografinių regionų metams tema senieji lietuvių šeimos papročiai. Naujovėms atvira draugystės biblioteka kovo 14 dieną marijampoliečius kviečia į pirmąjį šeimų turnyrą. Jį registruotis galima iki kovo 6 dienos telefonu 726-79. Tiek naujienų paruošime šiandieną gražaus pavasarėjančio savaitgalio. Sudie. Zon Easy. Vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Mezon. Neribok savęs. Na? Tirpalas. Mane kvieskit. Mane. Kostingas. A tai kokie čia eksperimentai? Net nesiesi. Degraduoja žmonės. Profesoriu, jūs mano visą šeimininį gyvenimą amputavot. Nepasiteisiu. Tirpalas. Kostingas. Tai ne kostingas.
Socialdemokratai Marijampolėje visada dirbo aktyviai. Visi darbai liudija dėmesį kiekvienam bendruomenės nariui. Nepaneigiamas darbų rezultatas – kasmet gražėjanti savivaldybė. Vienas pagrindinių tokių pasikeitimų iniciatorių – dabartinis Marijampolės savivaldybės meras Vidmantas Brazys, Sūduvos sostinei vadovaujantis jau 14 metų. Vidmantas Brazys, Marijampolės socialdemokratų kandidatas 2015 m. kovo 1 dieną vyksiančiuose tiesioginiuose mero rinkimuose. Tai yra šiuolaikinis, modernus meras, suprantantis ūkinės problemas ir taip pat besirūpinantis miestui. Tokie žmonės tikrai turi vadovauti savivaldybėms ir aš tikiu, kad Marijampolės miesto gyventojai tikrai įvertins jo nuveiktus darbus ir tikrai pripažins kaip vieną didžiausių lyderių Marijampolės mieste ir tikiuosi, kad per rinkimus artėjančių savivaldybių atiduos balsus tikrai už Vidmantą Brazį. Atsinaujinusi Marijampolė ir pasididžiavimas savo miestu įpareigoja socialdemokratus bei jų vadovą Vidmantą Brazį ir toliau siekti kokybiškesnio, saugesnio ir oresnio gyvenimo visiems Marijampolės žmonėms. Turime puikias sąlygas, turime gražius kabinetus, turime salę ir visą tai, kad mes turime tokias puikias sąlygas, kad mes galime ir šiltai gyventi, ir gražiai bendrauti, mes turime būti dėkingi Marijampolės savivaldybė ir konkrečiai merui. Socialdemokratai neketina pamiršti pradėtų darbų. Toliau bus atnaujinami daugiabučiai namai, vystoma laisvoji ekonominė zona, bus užbaigtos statyti požeminės geležinkelių pervažos, tvarkoma mikrorajonų gyvenamoja aplinka, kuriama gerovė visiems ir pagyvenusiems ir jaunimui. Kiek kartų teko kreiptis pagalbos įgyvendinant vieną ar kitą kūrybinį projektą, nors niekada nepasakė jums ne. Ir žinot, kai į Marijampolę atvyksta mano senos kolegos, visada sako, koks gražus jūsų miestas, koks išgražėjęs, sunku atpažinti. Ir aš jiems atsakau, kad jūs turėsit tokį gerą merą, tada ir jūsų miestu galės didžiuotis atvykėliai. Marijampolės socialdemokratai savo darbais jau įrodė rūpestį žmonėmis ir ateityje pasiryžę prisiimti atsakomybę už savivaldybės vystymo skatinimą bei gerovės kūrimą. Mėdės savivaldybės gyventoje, dirbkime kartu, kaip ir dirbome, kurkime mūsų miesto, mūsų savivaldybės ateitį, kad visiems mums čia būtų gera gyventi. Marijampolė žengė dar vieną žingsnį mažesnių šildymo kainų link. Bendrovės Litesko filialo Marijampolė šiluma katilinėje pradėti antro biokūro kūrenamo katilo ir kondensacinio ekonomaizerio projektas. Biokūro katilas jau atvežtas, dabar vyksta paruošiamieji statybos darbai. Biokūras yra žymiai pigesnis už gamtinės dujas. Plius dar mes turime tokią nepriklausomybę nuo išorės kuro tiekėjų ir visi pinigai už kurą lieka Lietuvoje. Todėl buvo nutarta, kad Marijampolėje statome dar vieną medžiu kūrenamą katilą, kurio gale bus 10 megavatų su 2,5 megavato kondensacinio ekonomaizeriu. Tokiu atveju mūsų biokūro sunaudojimo procentas Marijampolėje sieks 80%, vietoj dabar esamų 44. Tai praktiškai būtų paskutinė investicija mūsų į medieną kūrenamą katilą. Nes daryti 100% medieną jau nebeapsimoka, kadangi žemos temperatūros kuo toliau, tuo mažiau būna ir trumpesnį laiką, todėl laikyti pastatytą keletą megavatų medžio katilo be eksploatacijos arba eksploatuoti jį labai trumpą laiką neapsivoka. Tai todėl pikus padengsime mes dar dujomis. Planuojama, kad naujasis biokuro katilas bus užkurtas šiemet rugsėjį. Bus įrengtas ir kurą taupantis bei aplinką tausojantis kondensacinis ekonomaizeris. Kondensacinis ekonomaizeris duoda tai, kad kai deginam biokurą, vis tiek turim iš biokuro išgarinti drėgmę. Ir ta visa šiluma patektų į kaminą. Tačiau
kondensacinio ekonomizerio pagalba, ta visa šiluma yra surenkama, paimama ir gražinama atgal į šilumos tinklus. Taip mes sugebam geriau ir efektyviau išnaudoti medienos šilumą. Šio projekto vertė per 3,5 milijono eurų. Jis finansuojamas bendrovės ir ES lėšomis. Iš 2007-2013 metų ES struktūrinių fondų projekto įgyvendinimui skirta per 655 tūkstančiai eurų. Tikimasi, kad naujasis biokuru kūrenamas katilas leis 8% sumažinti centralizuotai tiekiamos šilumos kainą. Šildymas be abejo atpiks pagal mūsų preliminarius skaičiavimus, tai turėtų būti apie kažkur tai 1,6-1,7 centų. Čia vėl priklausys nuo to, kokios kainos bus, kuro kainos bus rinkoje. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomas negausus trumpalaikis lietus. Vėjas pietvakarių krypties 1-2 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 2 laipsnius šilumos. Rytoj diena numatoma taip pat debesuota, retkartėmis gali palynoti. Vėjas vakarų krypties 2 metrų per sekundę. Diena termometras rodys apie 6 laipsnius šilumos. Sekmadienio naktis bus mažai debesuota, pus pietryčių vėjas 5 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys 3 laipsnius šilumos, o įsidienojus temperatūra pakils iki 8 laipsnių šilumos.